Atėjo laikas tam tokiam šiek tiek viešesniam pareiškimui. Savo gyvenime tikrai turėjau nemažai ieškojimų savęs ir savęs suvokimo santykyje su kitu žmogumi. Tai buvo suaugusi ne iš mano šeimos, o tie, kurie mane ugdė. Ir leido savo, galvojo, turi tokią teisę man vadovauti, su kuo aš galiu būti, su kuo ne. Aš galvojau, ar man iš vis pavyks sukurti kažkokį tai artimą santykį su kitu žmogumi. Labas vakaras. Man visada nepaprastai malonu, kai jauną žmogų aš galiu pristatyti kaip išskirtinių gabumų pašnekovą. Ir šį kartą aš visiškai neperdedu, nes greta manęs yra mano kraštietis, šiaulietis, Martynas Levickis, 30-metis. Vyrukas, kuris anot Google garsiausias pasaulyje akordeonistas, na, anot lietuvių žiniasklaidos akordeono virtuozas. Sveikas, neperskambiai pristačiau. Labas, gera būti čia. Iš tikrųjų, su pristatymais dažnai būna toks, kad aš pradedu raudonuoti ir visaip kaip kitaip kuklintis. Bet faktai kalba patys už save. Gerai, gal pradėkim nuo atsakymų, kurie svarbus visai Lietuvoje, esu tikras. Nežinau, ar tai tu padarėjai, ar tai tiesiog taip įvyko socialiniuose tinkluose ir visoje žiniasklaidoje sumirgėjo žinia apie labai gražius tavo jausmus, scenos partneriai, ne, Klementinai. Tai vis dėlto yra meilė, tai vis dėlto yra labiau reklaminis triukas. Nesuprantu, kodėl tai turėtų būti reklaminis triukas. Juolab, kad nesu žmogus, kuris labai atvirai ir nepamatuotai reiškia savo jausmus viešoje erdvėje. Tai ko gero, kad atėjo laikas tam tokiam šiek tiek viešesniam pareiškimui. Likimas sudėliojo taip, jog atsirado šalia žmogus, su kuriuo labai gera dalintis savo kasdienybę ir tuos momentus, kurie nėra kasdieniški. Aš prisimenu tavo postą tą dieną, tu parašiai taip su šypsenėlė, berods, ar ne, vienas namų ūkis. Šiandien kitaip, ko gero, legaliai negalėtum būti su antraja pusė. Tas vienas namų ūkis, tai yra ta mergina, į kurią, na, nežinau, tu pažvelgiai tomis plačiu atvertomis akimis, kaip į žmogų, su kuriuo galbūt eisit toli ir ilgai. Geriau ir nepasakyčiau. Iš tikrųjų, savo gyvenime tikrai turėjau nemažai ieškojimų savęs ir savęs suvokimo santykyje su kitu žmogumi. Ir taip atsitiko, kad visa tai, prieš ką aš buvau nusiteikęs, kad niekada nevystysiu santykio su žmogumi iš kolektyvo, su kuriuo aš dirbu. Nes pripažinti reikia, kad Klementina ir mūsų pažintis draugė prasidėjo nuo to momento, kai pradėjo groti mano suburtame orkestre. Nors mes viens kitą iš matymo pažinojom ir prieš tai. Tačiau būtent vieno turo metu, pietų Vokietijoje, Elmau pilyje, mes praleidome dieną kartu, šnekėdami apie gyvenimą. Ir taip visiškai netikėtai pajutom viens kitą, kad matom labai panašiai pasaulį, galvojam labai panašiai. Ir čia nenoriu pasakyti, kad vienodai, mes turim skirtumų ir kartais jie net labai išryškėja ir labai fainai dėl to, todėl kad tai įneša tam tikrą prieskonį, kuomet gali galbūt pasiginčyti, o galbūt tiesiog ramiai padiskutuoti ir išdėstyti savo skirtingą matymą. Bet šiaip, tai tokia bendraja prasme, aš buvau šokę, kad gali būti žmogus, su kuriuo mes galim pajausti dalykus praktiškai vienodai. Tu buvai iki to laiką išgyvenęs kažką tokio, nu, žinai, kad... O meilė ar... Žinai, meilė toks dalykas. Aš iki šiol, net ir būdamas tokiame santykėje, kurį tikrai labai branginu... Tu bijai to žodžio? Aš taip bijau to žodžio, suprantu, taip. Va? Nepasakyti jį, Klementinai, mes tuo žodžiu dalinamės. Ir tai yra ne tik žodžiai, tai yra jausmai. Bet tas kalbėjimas viešai, aš nežinau, aš ilgai galvojau, kodėl taip yra. Aš prisimenu, kaip man būnant dar 16, buvo visaip kaip aranžuojami mano santykiai iš suaugusiųjų pusės ir tai buvo suaugusiai ne iš mano šeimos, o tie, kurie mane ugdė ir leido savo, galvojo, turi tokią teisę man vadovauti, su kuo aš galiu būti, su kuo ne. Galbūt susiformavo toksai labai natūralus to jausmo
užkardimas nuo išorinio pasaulio. Tai, manau, tai labai gerai paaiškina, kodėl aš iki šiol šiek tiek taip atokiai žiūriu į žodį meilę, arba tiesiog jį galbūt labai kažkur viduje esu paslėpęs. Žinai, aš nežinau kodėl, bet man visą laiką atrodė, kad tu gyvenime esi individualistas. Tas žmogus, kuriam reikia savo erdvės, ne tik savo automobilyje, ne tik dušo kabinoje, savo namuose, ir kad galbūt būtų geriau, kad toje erdvėje ten anapus durų kažkas liktų. Yra tame tiesos kiek nors? Tai yra visiška tiesa. Ir iš tikrųjų iki pastarųjų kelių metų aš galvojau, ar man iš vis pavyks sukurti kažkokį tai artimą santykį su kitu žmogumi ir dalintis erdve, laiku, visu to, ką paminėjai, automobiliu, dušu, lova. Tai yra tie normalūs dalykai, kuriuos žiūrėdamas į kitus žmonės, kurie turi sukūrę santykius, šeimas, aš galvodavau, ar man tai pavyks, nes aš ant tiek saugau tą savo erdvę ir noriu, kad tai būtų tik mano. Aš nežinau, iš kur tai ateina. Galbūt tai yra kažkokie tai charakterio ypatumai. Tačiau su laiku tai ir kinta, nes tu gali jaustis pakankamai saugiai, būdamas vienas ir kažkur tai neprisiriždamas prie aplinkos ar kitų žmonių, bet vis tiek ateis tas momentas, kuomet jausdamasis vienas, tu pradėsi jaustis ir vienišas. Tai turiu atvirai pasakyti, kad tokių jausmų ne kartą yra buvę mano gyvenime, nepaisant to labai aktyvaus tempo kelionių žmonių. Iš tikrųjų, kuo to buvo daugiau mano gyvenime, galbūt aš tuo labiau pradėjau jaustis vienišas. Ir ne jokia čia nenaujiena, manau, kad daug kas taip gali pasakyti. Tada tu pradedi ieškoti. O kai tu pradedi ieškoti ir nerandi, dar atsiranda kita vidinė drama. Ar tu gali surasti, ar tu esi pajėgus vidiniai iš tikrųjų kažkuo dalintis. Žinai, šiais laikais žmonės labai yra įpratę būti savęs vartotojai. Tai yra, ten visos tos pagalbos knygos yra apie tai, kaip aš. Kaip viską gerti į save, visą gyvenimą į save dėti ir save tobulinti. O reikėtų nepamiršti svarbesnio dalyko, kad reikia galvoti, ką tu gali duoti kitam. Tai aš visą laiką tą ir kvestionuodavau. Kiek aš galiu duoti kitam, kiek aš esu pajėgus. Santykė su Klementina tai labai išryškėjo. Tikiuosi, aišku, būtų galima ir jos paklausti, bet šį vakarą jos čia nėra. Tai aš manau, kad ta dalinimosi procesas vyksta ir tai yra svarbu. Klausiau, o apskritai gyvenime esi kada nors tiek daug kalbėjęs apie meilę? Ko gero, tai yra tikrai pirmas kartas. Tavo dėka, iš tikrųjų, ko gero, tinkami klausimai, tinkama aplinka ir atmosfera sudaro sąlygas tokiam pokalbiu. Aš netgi labai džiaugiuosi, kad mūsų pokalbis prasidėjo nuo teigiamų dalykų, nuo tokių, žinai, labai teigiamų dalykų kaip meilė. Suprantu, kad 2020-ieji tau be kažkokių blogų dalykų padovanojo ir labai vieną gražų dalyką, ar ne? Jausmus. Aš turėčiau pasakyti, kad ne vieną gražų dalyką. Iš tikrųjų, 2020-ieji atėmė labai daug. Net ir šie metai vis dar atima labai daug. Bet aš nesu tas žmogus, kuris labai koncentruotųsi į tai, ką aš praradau, skaičiuotų tuos tūkstančius eurų, kurių neuždirbau. Tai yra tik pinigai, tai yra tik karjera. Svarbiausia vis dėlto yra vertybės. Aš noriu išlikti ištikimą savo karjerai ir savo nuostatoms, bet 2020-ieji atvėrė man akis suvokti save kaip žmogų, ne kaip akordeonistą, ne kaip muzikantą, ne kaip Google, ką sako, o tiesiog kas aš esu ir ko aš noriu, ką aš galiu duoti šiam pasauliui, ką aš galiu duoti ne kaip kažkoks žinomas žmogus vardas, bet tiesiog kaip siela. Bet noriu pasakyti, kad iki dabar tu neturėjai laiko apie tai pagalvoti, ar ne, kuo tu gali dalintis be savo kūrybos? Turėjau ir buvau priverstas, juk dalyvavimas visokiose akcijose ir projektuose, tai nebuvo visą laiką orientuota į mano karjerą, tai visą laiką buvo tas balansas, bet tiesiog vasarą išeiti į terasą, žiūrėti, kaip auga tavo pasodinti pomidorai ar žemuogės ir tiesiog būti tame momente čia ir dabar,
kurį aš iš tikrųjų labai vertinu, bet per visą tą tempą, na, tiesiog nebėra tam laiko. Tu pradedi bėgti, tu pradedi stresuoti, tu pradedi panikuoti. Tai tikrai netrodo viduje, kad štai aš dabar sau skirsiu laiko tiesiog pabūti ramiai, tyliai ar tiesiog pabūti su kitu žmogumi. Tai šie 2020-ieji man atnešė būtent šitą suvokimą ir praktinį įgyvendinimą. Tai yra ne tik teorija, apie ką aš čia kalbu, kad aš suvokiau, kad man patinka auginti hortenzijas. Aš jas ir auginu. Ir aš džiaugiuosi galėdamas. Nes tam dabar tiesiog turėjai laiko. Taip. Tu berods įsikėlė į naujus namus, ar ne? Vis tiek likai ištikimas senamiščiui. Ta namų dvasia, tada, kai juose praleidi praktiškai visą laiką, jinai kitokią prasmį gauna, nei tada, kai tiesiog parskrendi pakeisti lagamino. Man namai apskritai yra svarbus taškas, svarbus momentas filosofiškai. Nesvarbu, kiek aš juose praleidžiu, daug ar mažai. Tai yra ta vieta, kur aš ilsiuosi, kur aš galvoju apie tolimesnės idėjas. Kartais ten ir dirbu, kuriu, kartais tiesiog drybsau ant sofos ir žiūriu filmą. Visa tai yra gyvenimas, tai yra ta vieta, kur aš gyvenu. Ir kažkaip taip natūraliai gyvenimas susidėlioja, kad aš buvau tas pasaulio pilietis, visą laiką bim bam iš vienos pusės į kitą pusę pasaulio. Ir tai, aišku, be galo žavi ir tai yra šaunu, tai yra tai, be ko tarptautinis muzikantas negali būti įsivaizduojamas. Bet tas sugrįžimas namo, tas namų kūrimas galų gale, juk kiekviena detalė, ar tai būtų sienos spalva, ar tai būtų vaza ar šviestuvas, man, kaip žmogui, kuriam rūpia estetika, reikalauja meilės, dėmesio. Tai tas namų kūrimas man yra be galo svarbus. Ir džiaugiuosi vėlgi, kad galiu šitą temą dalintis ir su Klementina, nes jie irgi labai patinka. Iki tokio lygio, kad mes net mėgstam baldus perstumdinėti kas porą mėnesių, vis kitaip ir pabandyti, o kaip iš šito kampo atrodo? Jeigu vieną rytą tu nubustum ar ne, ir visa tai jau būtų tavo gyvenime, kas turėtų būti ten, kad tu sakytum, žinai, po galais aš esu labai, labai laimingas bičas. Žinai, aš užmiegant sau turiu tai priminti. Priminti. Neatsibundant, bet užmiegant. Po sunkios dienos, kai nusikalęs, atsiguli į lovą ir galvoja, kad kas čia per gyvenimas, kodėl ir vėl viskas iš naujo, ar ten kodėl ir vėl kažkas nepavyko. Nes gali atrodyti, kad viskas labai gerai man pavyksta ir va taip vat piršto spraktelėjimu įvyksta gyvenime dalykai, bet taip nėra. Tai reikalauja didžiulių pastangų ir darbo. Ir galiausiai vis tiek kažkas nepavyksta. Tai natūralu, kad kartais palūžti ir galvoju, kas ir kaip. Ir tada prisimeni, kad pradėjai groti labai anksti, nes rodėjai aistrą į tą muziką. Turėjai labai gerą aplinką, kuri paskatino tave. Turėjai puikius mokytojus, atsidūrėjai prestižiniai akademijoje, kurią baigėjai pirmų laipsnių. Visus tos dalykus sau reikia priminti. Jokių būdų ne kiekvieno pokalbio metu priminti pašnekovui apie tai, tai skambėtų galbūt kažkiek tai per daug susireikšminusiai ar arogantiškai, bet savo tą vertę ir prasmę savo buvimo čia šiam gyvenime reikia priminti. Žinai, iš tikrųjų, sakoma, kad tą rytą, kai pasaulis nubus ir suvoks, jog jame nebeliko pandemijos, nebeliko virusų, ir kitų blogybių, kurios sustabdė pasaulį, mes visi nubusime kitokie. Tu pagalvoji, kad nors apie tai, na, koks tu būsi po to, kai visa tai pasibaigs, arba ką tu darysi kitaip, nei darei iki tol, kol pasaulis sukasi be protiškų greičių. Aš manau, kad po pandemijos mes vertinsim viską šiek tiek kitoj skaliai. Visų pirma, bendravimą vienas su kitu. Labai labai tikiuosi, kad bus daugiau meilės ir pagarbos pasaulyje, tarpusavyje, tarp žmogiškai. Ir ko gero bus daugiau tos tokios pozityvios energijos daryti gerą. Kągi, tai iš tikrųjų buvo Martynas Levickis, jo meilės ir pozityvumo požiūris. Ir tai buvo aš, Edvardas Žičkus, ir iš tikrųjų ačiū Jums ir beprotiškai ačiū tau už tą tiek daug teigiamų dalykų, kur aš net nesugebėjau paklausti kokiu nors tai labai nepatogių klausimų. Tikiuosi. Ačiū tau. Ačiū tau.